que va a seros graži diena. Oi, kur plaikas į minę, kovingę nusiteikus. Žinome gerai, futbolas tebeti, tandinė reka. Kas laimės rytūnė nežina. Mes mylim šavo Žalgirį, paremsim jį, ko gali. Viskas bus gerai. Pilnos jos jau tribūnos klindinai. Skrėja kamuolys, žmonės švilpia, reikia saiki žagalys. O, man bus nepadaros, čiega vyksta sportininkų karas. O, skrėja kamuolys, žmonės švilpia, reikia saiki žagalys. Įvartį dar kartą. Per gal kainą nuja mums ir jums. It's okay? Bravo. Bravo, Bret. Bravo. Was so bad, huh? Ačiū labai.